Tai draugai, puikiai pasportavom. Žiema, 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 žiema. Sportas iš tikrųjų labai gerina sveikatą. Jeigu sportuosime kokybiškai, persitempsime, iš tikrai turėsime daug energijos, daug jėgų, visada jausimės puikiai. Tai būtent kaip ir mes važiavę į sportą, žinome, kad po sporto reikės kažkokį, tai gal kokteilį, o mes pasirinkome, kad paragausim aviečių, jas prieš sportą palikome automobilyje, nes avietės yra šaldytas žiemą, su mielu noru vasarą įsidedam šviežių. O dabar puikiai panaudosime šaldytas. Na va, kaip čia tas mūsų indelis. Opa, indelis čia. Tuoj mes jį prasidarysime. Nu vat, yra vietės. Atšilo. Puiku. Sėdėm automobilį. O, liuks atšilo. Matot va, atvažiavom. 2 valandas. Pabuvome sporto salėje. Pabuvome pirtyje. Po pirties išėjom. Šaltas dušas. Na vat, ir avietės. Atšilusias jau avietės galim ragauti. Kaip skanu. Liuks, draugai. Tikrai sugalvosit. Prašom visą laiką pas mus. Pakol kas žiemą šaldytos. Vasarą turėsim šviežių. Ir rudenio galą. Visą laiką prašom kreiptis. Ačiū, kad esate kartu su mumis. Gero savaitgalio. Palaikom formą, sportuojam, valgom vitaminus, rūpinamės sveikata. Ir iki malonaus, draugai, viso geriausio, iki.